Messiah, Holy Spirit. Our help is in the name of the Holy One, who made heaven and earth, who is trusty and faithful, who does not forsake any creature. In die tijd kondigde keizer Augustus een decreet af dat alle inwoners van het Rijk zich moesten laten inschrijven. Deze eerste volkstelling vond plaats tijdens het bevind van Quirinius over Syrië. Iedereen ging op weg om zich te laten inschrijven, ieder naar de plaats waar hij vandaan kwam. Taip pat ir Juozapas ėjo iš Galilėjos miesto Nazareto į Judėją, į Dovido miestą, vadinamą Betliejų, nes buvo kilęs iš Dovido namų ir giminės. Jis turėjo užsirašyti kartu su savo sužadėtine Marija, kuri buvo nėščia. Jiems tenai esant, prisiartino metas gimdyti ir ji pagimdė savo pirmąjį sūnų, suvystė jį vystyklais ir paguldė ėdžiose, nes jiems nebuvo vietos. Thank you.
Mm-hmm.